Hansas Peteris Molandas, iškilus norvegų kino režisierius, Berlyno kino festivalyje pelnė sidabrinį lokį už ypatingą meninį indėlį. Apie tai, kaip svarbu būti savimi, jaunystės metus Amerikoje, filmavimą Lietuvoje, kūrybinę draugystę su aktoriais ir ilgas meninės paieškas, didelę savo šeimą bei mirtiną žmonos ligą, kuri tapo viltimi. Laidoje skambantis pasaulis su Nomeda Kazlaus spalio 3 dieną 17:30 per LRT+.